diena, mėlusios ponios, ponai. Pirmą kartą po mūsų stogų klubo harmonijos iniciatyva yra štai šitokio pobūdžio paroda. Atvėriau muziejaus duris šįryt ir kvapų botelį. Bet tie kvapai geri. Kvepia prabanga, kvepia tokia sveikata. Ir aš manau, kad šitas projektas, kuris startuoja šiandien, turės tokią ilgalaikę tąsą dėl kelių priežasčių. Visų pirma, galbūt reikia žmonėms daugiau informacijos, daugiau reklamos apie tai, kas yra gražu, kas yra sveika. Reikia duoti žmonėms galimybę susipažinti, pažinti, pačiupinėti, pauostyti. O kur kitur bus geriau, jeigu ne muziejai, aš taip pamaniau. Nes jeigu žmogus yra gražus, jeigu sveikas, jis yra ir darbingas, jis yra su polikiu, jis nori dirbti, jis nori sveikai gyventi. Todėl aš manau, kad ši paroda atvers labai daug galimybių mūsų visuomeniai ir manau, kad jums visiems firmų vadybininkams, konsultantams iš tikrųjų turės sėkmę ir galbūt šis laikotarpis nėra labai palankus, gal galvosim apie vasarą, kai daugiau lankytojų. Na, ši diena parodys. Parodys, kuo žmonės domisi, kas jiems patinka, ką jie renkasi. Na, o jums visiems linkiu po geriausios sėkmės reklamuoti firmų produkciją. Teikti žmonėms džiaugsmą, o kai šypsosis aplinkiniai, tai mums bus gera. Ačiū visiems. Noriu padėkoti šių namų šeimininkei ir su tokiu gražiu palinkėjimu mes tikrai visi priimsim ir pasinaudosim. Ačiū.